Ketvirtas mačas šį sezoną su Kauno Žalgirio komanda ir toks labai jau riebus pralaimėjimas, ar ne? Kaip tai paaiškinti? Na, žaidėm panašią kokybę, kaip ir prieš tai buvusias rungtynėse, tik skirtumas yra tas, kai tu žaidi prieš Žalgirį. Tos mažos klaidelės, kurias padarom, greitai virsta taškais, taip kad tikrai šias rungtynės ėjom, tikėjome sukovoti gerai, gal net dėl pergalės, bet dėja nelabai kokybiškas žaidimas neleido mums šiandien būti arčiau jų. Kurių žaidėjų sportinė forma esat labiausiai nepatenkintas? Ja, bent pirmoji rungtynių pusėje labai blogai įsijungė solo žaidėjai. Jeigu neblogai pradėjo startinis penketas, kažkada reikėjo pradėti atlikti pirmus keitimus. Ir kai prasidėjo tie keitimai, iškart sustojom. Iš plus 10 berods į minus 20 per pirmąjį pusę. Taip kad solo žaidėjai šiandien turbūt buvo. O aš gal labiau apie Simą Galdiką norėjau paklausti. Labai sunkiai sekasi Simui Galdikui ir jau ne pirmą kartą pastebiu, kad šitoj sezono stadijoje kažkaip buksuoja jisai, lyginant su sezono pradžia. Kas jam yra atsitikę? Na, Simas jis toks žaidėjas, jisai viską daro iš visų jėgų. Turbūt tos jėgos kažkada anksčiau ir vėliau išsenka, taip kad dabar reikia tik žiūrėti, dabar yra kaip yra, reikia žiūrėti, kaip jį atgaivinti lemiamoms play-offų kovoms. Ką jisai pats sako, kas čia vyksta? Na, turėjo ir mikro traumelio, žinot, sezonas eina į pabaigą, buvo pasitempęs kaklo raumenį berods. Taip kad dabar neblizga jisai, kaip ir komanda, sakyčiau, dar neblizga, bet tikimės, dirbam tam darom treniruočių procesą, kad driokstelsim ir atsigausim per play-offs. Laukia mačas prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Kiek jums tas svarbi antra pozicija? Daug kas sako, na, antri ar treti, iš esmės tokio labai gal ypatingo skirtumo nėra? Na, imant labai filosofiškai, tai gal ir tikrai nesvarbu, kokia dabar bus ta pozicija, svarbu, kokia jinai bus po sezono. Bet be abejo, mes turim vienas rungtynės, nesvarbu, kad tas rungtynės yra išvykoj, bet turim šansus sąlyginai užimti aukštesnį vietą. Taip kad manau, kad svarbios tos rungtynės, jeigu palygintės, žymiai svarbesnis negu šios dienos su Žalgiriu.